aš atrodo, man jau tie klausimai net šabloniški, aš galvoju, nu kam įdomu vėl ir vėl to paties klausyti. Nes klausia, kaip 10 metų prieš tai buvo, kai kūrė liupatį ir panašiai. Bet iš tikrųjų, žinai, jeigu ne liupatį, tai ko gero nebūtų buvę to, ko yra dabar. Ir aš galvoju, žinai, kaip čia lengviau pradėti, pavyzdžiui, mums tą pokalbį, nes mačiau, kad tavo karjera tikrai ir gyvenimo būdas labai pasikeitė. Bet kažkaip galvoju, galim kažkaip Liucina pakalbėti apie tai, kaip, labai iš tolo, kaip tu ėjai dabartinį gyvenimo etapą. Nes kaip suprantu, kad projektai yra nauji, mes tikrai apie juos pakalbėsim, bet gali taip iš tolo pradėti, kas tai jie keitėsi, kas buvo kitaip, kad tu nusprendži, kad, blemba, man jau reikia kažkaip keisti savo tiesiog veiklą. Tai iš principo keli stiprus perdegimai. Nes iš tikrųjų, aš tokia, žinai, labai atsakinga, labai tokia, jeigu jau apsiemu, tai man labai rūpi ir visais įmanomais būdais, ne tik paviršutiniškų, kad tarkim, jeigu aš esu įmonės savininkė arba vadovė, tai aš esu atsakinga ten už kolektyvą ir taip toliau. Ne, aš ta prasme per visą save perleidžiu kiekvieną nesėkmę, kiekvieną ten, žinai, kažkokį, nežinau, failą arba kaip tik, kai kažkas pagiria, pasidžiaugia ten ir panašiai, žinai. Ir kai buvo man iš žmonių pusės, ta prasme, aš tokia kartais naivi, kartais tokia gerietė, žinai, man čia viskas, faina, ten trampampam, bet iš tikrųjų tai gyvenime visko būna ir atėjo tokių žmonių, kurie man tai parodė ir tokių labai labai stiprių pamokų turėjau, kai labai stiprus nusivylimai buvo ir iš ypatingai tokios artimos aplinkos ir vieną kartą per galvą gauni, antrą kartą per galvą gauni, plus darbo krūvis, milžiniškas. Ta prasme, aš darboholikė, bet jau net man buvo, ta prasme, per daug. Ir kai tu supranti, kad tau gyvenimą pradeda darbas užgošti. Žinai, kai tu, pavyzdžiui, su draugė nebendrauji kokius 3 metus. Ir paskui mūsų draugystė atnaujino tik tai, kad aš jai parašiau laišką popierinį. Ta prasme, aš jos atsiprašiau už tą laikotarpį, už tai, kad buvau pradingusi, žinai, ir ten, visaip, ir aš susigražinau tą santykį, žinai. Arba aš suprantu, kad, pavyzdžiui, su mano geriausia draugė, kuri gyvena Australijai, tai mes su ją savo tą santykį turime iki šiol jos dėka. Nes būtent tuo laikotarpiu, jinai išlaikė tą kontaktą, žinai, ir jinai visą laiką. Ir aš tokia labai stipriai buvau į darbą panyrusi. Ir tu supranti, kad, ir su vyru, žinai, viskas fainai, mes smagiai gyvenam, bet paskui jau tas ir tas, nežinau, biologinis laikrodis kažkaip gal pradeda tiksėti, kad man tiesiog po 30 mane tiesiog pradėjo persikėti mintis, kad man reikia vaiko. Tiesiog, kad reikia? Aš tiesiog pajutau fiziškai, kad reikia vaiko. Tai aš noriu. Ta prasme, ne tai, kad reikia, bet aš jau žiauriai noriu. Ta prasme, kad tiesiog visa savo esybė. Esu pasirengusi, ne? Taip, ir man visas kūnas tiesiog rodė ženklus, kad aš esu pasiruošusi ir kad tikrai dabar yra laikas, žinai. Ir tu supranti, kad tu negali turėti visko vienu metu ir, tu prasme, kažkas nukenčia, žinai, čia kaip ekonomikoje. Laikas, kokybė arba kaina, žinai. Šiaip aš skaičiau, kad tu, nežinau, vieno interviu metu paminėjai, kad 8 metus buvai berods darboholikė, galbūt netgi daugiau, sunku čia pasakyti, bet žinai, aš taip galvoju, o tu, kai tarkim labai daug dirbdavai, ne, tu pati supratai tada, kad iš tikrųjų kenčia tavo aplinka ir galų gale santykiai visi. Nebuvo tai visą laiką. Ta prasme, buvo tiesiog tokių sudėtingų laikotarpių. Tikrai buvo gal 1,5 metų, kai ypatingai daug teko dirbti, kur netgi į kai kurias šeimos šventes, tu žinai, ar vėluoji, ar ten negali atvažiuoti, arba ten smarkiai vėl. Ta prasme, tikrai tokių susidėliodavo. Bet šiaip tai aš tokia labai sociali, žinai, tai tikrai, nors aš ten jau pavargusi visą dieną ant aukštakulnių dėžės su tortais pranešiojusi, bet aš vis tiek nueisiu į kokį renginį, žinau, kad ten fainų žmonių sutiksiu ir aš su jais pabendrausiu. Su draugė susitiksiu ir ten ir pakokteiliuosim ir visą kitą. Tai džiaugiuosi, kad mano energijos viskam užtekdavo ir aš mažai miegu. Tai žinai tada. Bet šiaip iš principo gal tiesiog ateina toks suvokimas, gal po tų 30 irgi toks momentas yra, kai tu pradedi savo egzistencinius klausimus kažkokius kelti ir ieškoti atsakymų į juos. Ir tada kažkaip kitaip pradeda. Ir man kitas dalykas labai didelį įtaką padarė turbūt kelionė į Australiją. Nes ten žmonės gyvena tiesiog lėčiau. Lėčiau. O tu viena pati važiavai su vyru, važiavai kaip aš viena, kadangi mano vyras skrenda tik tai Europoje, jis negali skraidyti, tik tai maksimum 3 valandas, tai jau į tas ilgasias keliones aš skrendu viena, arba, pavyzdžiui, su sese, arba su draugė kokia nors, tai būtent į Australiją aš skridau viena, nes ten gyvena mano draugė, tai aš pas juos skridau, tiesiog praleisti laiko. Ir aš įsivaizduoju, kad turi įtakos ir klimatas, nes vis tiek yra taip karšta, žinai, ir tu negali varyti tokiu tempu kaip pas mus, bet iš principo ten žmonės kitaip nusiteikia. Ir aš pastebėjau, kad netgi mano draugai, kurie yra iš Lietuvos, kurie užaugę čia ir kaip ir turėtų turėti tą
žinai, nusistatymą į darbą, į mokslus, į ten visus tos dalykus, į tą greitį, produktyvumą, kurį mes čia, matai, labai visi vertinam ir turim būti produktyvus, efektyvus ir panašiai, žinai. Netgi jiems, kuriems jau irgi ten 30 plus, pradėjo keistis. Žinai, ta prasme, viskas lėčiau, ramiau ir ta prasme, visas tas gyvenimo būdas toks kitoks. Žinai, elementariai užeini į spintą ir tu matai, kokia jinai minimalistinė yra. Ir aš tiesiog grįžau ir tada iš karto bam, pandemija ir mane tiesiog pradėjo dusinti visi daiktai namuose. Žinai, ar kodėl pas mane jų taip daug? Pas mane jų yra per daug, žinai. Ir apskritai visko tada atrodo, kad yra per daug, ir pradedi kažkaip kapstytis. Ir plus ta pandemija, tai jinai visiems sumaišė kortas ir pradėjo, žinai, irgi paskatino apmąstyti tam tikrus dalykus gyvenime. Paspartino, man atrodo, net lėtesnį gyvenimo būdą. Bet aš kaip suprantu, kad tas gyvenimo būdas tavo pakito labai natūraliai. Nebuvo taip, kad per prievartą kažkaip dėl kitų žmonių. Tiesiog natūraliai. Iš dalies. 19 metai man buvo beproto sunkus iš verslo pusės, bet tuo pačiu verslo procesuose dalyvavo ir tam tikri žmonės, kurie man buvo labai brangus ir kurie sukėlė tą tokį labai stiprų, žinai, nusivylimą ir skaudų buvo ir panašiai. Na ir vienas žmogus iš išorės, kuris ten iš vis ten skundė mane ir man teko po visokias institucijas vaikščioti, ten aiškintis ir panašiai. Ir kai jau ta pandemija atėjo, tai man čia buvo uogytė, žinai, ten visiškai po to, kai aš 19 metais išgyvenau. Ir vat nuo tada jau toks prasidėjo, kad kiek galima. Paskui dar plus pandemija, plus visos verslo visi iššūkiai, žinai. Ir tiesiog aš priejau tokio taško, kai aš suvokiau, nebegaliu. Nebegaliu. Tai prasme, jeigu aš toliau varysiu ir stengsiuosi iš to atsakomybės jausmo prieš kitų žmonės, prieš tos, kurie manim pasitik ir su manim dirba, iš to pašaukimo, iš to noro padaryti kuo geriau ir visais pasirūpinti ir taip toliau, galų gale ir kurti, nes ten ir kūrybos labai daug, tai aišku, man to žinai, savirealizacijos tokį jausmą, bet aš supratau, kad jeigu toliau taip, aš tiesiog palūšiu. Ta prasme, aš stengiuosi ir dėl kitų, bet šitoje vietoje viskas bus šakės, žinai. Ir toks, vat, nežinau, aš manau, kad ne vienas atsiduria tokioje situacijoje, kai tu jau supranti, kad čia nebe tinginystė. Ta prasme, čia nebėra, kad nenoriu šiandien, žinai. Bet čia jau tęsiasi ilgai, tu tokių, žinai, duobių gauni ne vieną, iš jų vis iškopi ir paskui jau tiesiog, tu suvoki, kad jau kad ir kas bebūtų, jau man nebesvarbu, bet tiesiog nebe su manim, žinai. Ir aš tada nusprendžiau tiesiog atsitraukti. Ir stebuklas, nestebuklas, bet ir mūsų Oskaras pradėjo, žinai, kelionę į šį pasaulį. Rimtai? Jo, tai vat toks, sakau, kažkaip viskas susidėlioja gyvenime. Man ir šis paskutinis pusmetis yra apie tai, kad turi paleisti kontrolę ir tiesiog viskas įvyksta savo laiku. O taip sunku tai priimti. Pasitikėti gyvenimo nereikia. Gyvenimu taip ir turbūt išmokti tos kantrybės. Ypatingai kantrybės. Man tai yra beprotiškas dalykas, kuris, žinai, aš tokia greita, tokia bam, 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 arba darom, arba ne, žinai, bam, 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 čia varom toliau, žinai, tokia visą čiun, čiun, čiun. Ir dabar tas toks laikas, kad, palauk, dar ne dabar. Ir dabar dar ne, ir dabar ne. Ir man toks, žinai, atrodo, verda ten viskas ir atrodo, kaip, taip, taigi buvo pažadėta, taigi buvo terminas, taigi deadline, taigi viskas ten kažkas. Tiesiog ne. Bet žinai, aš taip galvoju, pavyzdžiui, šono, tarkim, gali moterį žiūrėti tave, kai tu varienė, darboholikė buvai ir galvoju, wow, kaip įspūdinga, turi šeimą, turi vyrą, turi verslą savo, kaip fainai, kaip pavydžiu jai. O kai tu buvai tame, tu pati supratai, kad kaip tu gerai varai, kad kokia tu šaunuolė, turi verslą, pažiūrėk, kokia tu šaunuolė, pasididžiuok savim. Ne, iš tikrųjų, aš šitą labai sąmoningai pradėjau praktikuoti ir stengtis į tai atkreipti dėmesį tik praeitais metais. Tik praeitais metais, tai čia jau, ta prasme, tikrai daug laiko praėjo, bet aš labai matau tame prasme. Aš tokia, žinai, man kažkaip buvo, aš kai jau augau, visada buvau pirmūnė ir tokia, žinai, šaunuolytė, kuri niekada problemų nekelia, toks labai patogus vaikas, kuris gerai mokosi ir visur aktyvus, visur, fainai, žinai. Taip. Ir neždavau už tos diplomus, ten, žinai, ten už metų baigimo ir jau toks pasidarydavo, kad dar vienas papiriukas, žinai. Ir man kažkaip tas įsišaknyjo, kad ir kaip aš stengčiausi, kad ką aš daryčiau, tai yra norma. Ta prasme, tai nėra kažkas above something, žinai. Tai ir matyt, tas susiklosti, kad aš labai stengiuosi, niekam ten labiausiai ten nerūpi, bet mano pačios kartelė, jinai vis auga ir aš tokius dalykus kaip bakalaurą, magistrą, knygos išleidimą, aš taip
pažymiau varnelę ir varau toliau. Aha, šitur Be jokio pasimėgavimo, kad pažiūrėk, ką padarei. Kažkiek būdavo faina, bet tikrai ne tiek, kiek dabar aš to darau. Bet dabar, pavyzdžiui, praeitais metais aš praėjau tokius kursus. Šiaip juos reikėtų eiti 3 mėnesius, aš su vaiku ant rankų perėjau per mėnesį. Ir va tada aš galiu, eina, sako, kad tu maladės esi. Tu tikrai nusipelnėjai dizainerio suknelę, žinai. Ir ne dėl to, kad tai yra suknelė kažkokia, žinai, bet tai yra tiesiog simbolis atšventimo to, žinai, kad gerai pavariau. Kažkam tai būtų, nežinau, kažkoks kitas, nežinau, kelionė arba dar kažką, bet tuo metu tiesiog aš galvoju, aš turiu tai padaryti tam, kad aš pažymėčiau, kad būtent va tada aš tikrai šaunuolė, kad būtų kažkoks toks, žinai, mano draugė sako, geštalto uždarimas. Ta prasme, yra kažkoks veiksmas, kuris tau tam tikrą procesą tiesiog uždaro ir pažymė, kad jisai yra užbaigtas. Ir tau būna labai gera dėl to, žinai. Tai taip, tai iš tikrųjų pradėjau labai tą praktikuoti ir dėl to ir kitus skatinu tą dalyką daryti. Bet čia realiai yra požiūrio klausimas. Tu prieš tai viską tą patį darai. Verslai, panašiai, pinigai, sėkmė atrodo, ne? Bet neįvertini savęs. O, pavyzdžiui, būdavo tokių situacijų, kad, tarkim, turėdama savo verslą, tu vis tiek galvodavai, kad darai per mažai, žiūrėdama kitas moteris. Ne, kažkaip nėra, kad tai moteris, ne. Yra tokių momentų, kai tikrai aš irgi nevengiu lyginimuose su kitais. Su kitomis moterimis gal būna. Dėl verslo, tai būtent jeigu mes kalbam apie desertų verslą, aš labiau gal atkreipdavau dėmesį į tai, kaip kiti verslai būtent su desertais veikia. Tai čia labiau toks, žinai, konkurencinės aplinkos analizė ir toks susivokimas, kas kaip vyksta, tiesiog tam, kad žinotum, kokioje rinkoje tu dirbi. Labiau iš tos pusės, bet kad jausmo, kad aš darau per mažai, tai tikrai niekada nebuvo. Nes tikrai, man atrodo, pas mane labai produktyvios tas dienos. Ir aš pati suvokiu, kad tikrai padarau žymiai daugiau negu ten, tarkim, kažkas, bet aš suprantu, kad aš tai darau, nes man tai yra varikliukas. Tikrai kažkam tai būtų per daug ir ta prasme, ir tai būtų nuovargis, o pas mane būtent labai ilgą laiką ir iki šiol iš tikrųjų yra tik tiek, kad aš tokia truputėlį gal ramesnė tapau, nes vis tiek natūralu, kai tu esi su mažyliu ir jisai pristabdo tą gyvenimą, nes pirmiausia jo poreikiai ir tada jau savirealizacijos galimybės, jeigu suderini visus ir pagalbą ir panašiai. Bet iš principo yra tas momentas, kad energija gimdo energiją. Visada. Jeigu tik tu eini į veiksmą, tas veiksmas pagimdo dar daugiau veiksmo. Ir man tas labai puikiai visada veikia. Va tas ir mano kelimas, jis labai anksti ryte, žinai, kai tu nepatingi išsijudinti, nes, žinai, būna tas momentas, tas kertinis, kur tu arba bam ir išsijudinai ir tada varai visą dieną, arba blamba kaip tingiu. Ir tada visą dieną, žinai, visą dieną tokia, žinai, arčiau sofutės, arčiau foteliuko, ten kažką, visokių dienų reikia ir viskas su to yra gerai, bet tiesiog pas mane daugiau tų dienų, kai aš tinkamų metų matyti išsijudinu ir kažką pradedu daryti. Tai ne, lyginimuose tuo klausimu tikrai nėra ir sakau, man tai yra toks gera būsena. Bet, pavyzdžiui, kai tu sustabdėjai savo tą tokį gyvenimo būdą labai intensyvo, ne, tu galėjai tiesiog mėgautis laiku ir panašiai, bet tu vis tiek sugalvojai lysti naujus projektus. Tu negali vis tiek būti ramiai. Ir kaip tik dabar mačiau tavo Instagram, atsirado prierašo, pavyzdžiui, Liu Patį desertinėne, atsirado dabar galiu moteris. Ir aš, aišku, viską pasidomėjau, pasižiūrėjau, ką tu darai ir galvoju, kaip papasakok apie tai, kaip tau gimė ta mintis sukurti kažkokią kaip ir bendruomenę, ko gero moterų, ne? Šiaip, kai Oskaras gimė, tai aš tikrai tikėjausi ir aš planavau, kad aš tiesiog 2 metus mėgausis tuo, kad aš galiu sau ramiai būti namie, kad man niekur nereikia skubėti, kad man nereikia, žinai, ten kažko veikti. Aš nuoširdžiai sakau, kad man nepavyko. Bet tu norėjai, tu bandėjai, ne? Ir tikrai iš manęs vyras to tikėjosi. Labai, kad aš tiesiog būsiu ramiai namie, niekur neskubėsiu, kad dažniau voliosiuosi ten ant sofos. Aš tikrai žinau, kad jis to iš manęs tikėjosi. Ir jis man šitą dalyką pasakė turbūt tik tai po 1,5 metų. Bet Oskaras gimė ir kažkaip aš esu labai dėkinga likimui, kad mano nėštumas buvo viena fantastiškiausių tiesiog patirčių gyvenime. Gimdymas irgi buvo labai sklandus, tai aš labai greitai atsistačiau. Ir gal netgi per greitai super puikiai jaučiausi. Tiek fiziškai, tiek psichologiškai, ne? Taip. Ir man toks buvo, kad, tai kaip čia dabar, aš gerai jaučiuosi, ko čia man dabar sėdėti, žinai, bet iš tikrųjų reikia pasėdėti. Tai aš dabar jau, kai praėjau tą patirtį, aš suprantu, kad tau atrodo, kad pas tave antplūdis yra energijos ir ten tu gali kalnus versti,
bet ne veltui, yra labai didelis pokytis moters kūne, jis praeina labai stiprų tokį procesą ir reikėtų pristabdyti ir tiesiog save netgi priversti pabūti ramiai, tiesiog pagulėti su to leliuku ir pasidžiaugti tuo laikotarpiu. Tai aš labai džiaugiuosi už visas, kurioms tai pavyksta ir nereikia pavydėti toms, kurios iš karto puola prie darbų, ką tik pagimdžiusios. Ten, žinai, kai sako, kad po 2 dienų grįžus iš ligoninės jau eina ten kažkokį darbą dirbti į ofisą ar kažką. Aš iš vis nematau, kuom čia didžiuotis. Čia nėra kuom didžiuotis. Tai, kad tu savo vaiką palieki, nebent tu jau finansiškai niekaip negali kitaip ir tave priverčia aplinkybės, tai tada tai, bet šiaip jeigu tai yra tiesiog laisvas pasirinkimas, tai nematau pasididžiavimo kažkokio, žinai, momento šitame dalyke. O kiek Oskarui buvo laiko, kai tu nusprendė grįžti į darbus? Ne tai, kad aš grįžau į darbus, man buvo toks, aš tikrai jaučiau poreikį nors trumpam išvažiuoti, kažkaip prasiblaškyti, žinai, ta prasme iš namų, tai va, aš tarkim į desertinį nuvažiuodavau, nes tam konditerės ir mes susėsdavom kavos pagerti ir ten aš atseit jausdavausi labai reikalinga, nes atseit manęs labai reikia ten tortų fotosesijoje, žinai, tam padarimo, bet aišku, be manęs būtų tą dalyką padarę, bet čia labiau toks dėl savęs buvo. Ir kitas momentas, aš viską, ką dariau, tai aš dariau iš namų. Tai nebuvo tokio, žinai, kad aš tam pilna koja grįžau į darbus, tai aš kažkaip sugalvojau padaryti 20 receptų rinkinį. Mano tikslas buvo padaryti rinkinį, tiesiog PDF-ą. Ir aš su juo, ten sūrio pyragai buvo, ir aš su juo visus tos dalykus dariau. Labai kažkaip gerai ėjosi, kas nesėjo, tai vis tiek sugebėdavau kažkokiu. Buvo taip, kad paryčiais atsikeliu, kažką rašau, tada jisai pabunda, tada kažką su juo, tada vėl pamiega, vėl aš kažkur ten kažką. Tai šiaip dabar, kai pagalvoju, ką, ta prasme, tikrai galėjau vėliau padaryti, bet man buvo žiauriai faina ir toks, žinai, kad tu jauti, kad turi tikslą. Ir tave jisai taip varo kažkaip į priekį. Ir man buvo belenkai faina, kad aš galiu tą dalyką daryti, kad tai yra namie, kad aš visada esu su juo, kad jeigu ten, pavyzdžiui, jam manęs reikia, aš tikrai tą tortą numesiu, tam pyragą, žinai. Tu esi šalia, tiesiog gali padėti visada vaikui. Pasidodu ten kažką ir manęs visiškai negriaužė sąžinė, nes aš tikrai pilnai pasirūpindavau vaiku ir jeigu jis man leisdavo arba ten sutikdavo pabūti nešioklėje arba ten dar kažkaip, tai tada mes su juo ir padarėm. Ir tas projektas man užaugo iki knygos, nes man tiesiog tas turinys ir visa medžiaga buvo pernelyg gera, kad liktų tiesiog PDF, žinai. Tiesiog visas tas maketas ir man kažkaip taip užaugo ir tą paleidau, paskui podeliai labai natūraliai mano, elektroniniai parduotuvė atsirado. Elektroninė parduotuvė atsirado dar nėštumo metu, nes aš norėjau mokymus pardavinėti ir neturėjau per kur. Tai va taip, ir žinai, viskas taip labai organiškai, natūraliai. Taip, Tai aš nieko nespaudžiu ir nebuvo tokio, gerai, čia, žinai, pagimdžiau, neturiu ką veikti, tai aš dabar varau į darbus. Taip. Nebuvo taip, žinai, ir paskui, tarkim, būdavo irgi su tais pačiais pardavimais. Oskaras su manim dalyvavo, kol aš pakuodavau dėžės. Žinai, jisai ten leliukas pabūna, bet man buvo faina, nes aš kažkaip atrodo, mes tada daugiau turim ką veikti. Žinai, nes taip tai jisai atsikelia, ir ką? Ir gulim ir žiūrim vienas į kitą. O taip, žinai, aš jį užimu, jam įdomu žiūrėti, kaip aš ten dėžutę sulankstau, kaip ją užklijuoju, kaip ten kažką įdedu, plius ten kokie užpildai, ten, žinai, kad kokybiškas laikas realiai gaunas. Vaikas mato, ką tu veiki. Ir jisai, žinai, aš dar jį pasupoju, aš ten koją jį supoju, čia, žinai, klijuoju ten ar kažką. Ir tikrai man tie rytai, kai mes su juo turėdavom ką pakuoti, man buvo netgi fainesni, kai neturėdavom. Jie man kažkaip greičiau, smagiau taip eidavo ir va taip tiesiog natūraliai, bet jeigu man būtų buvę kažkaip labai sudėtinga, tai aš tikrai nebūčiau tą darius. Bet klausyk, kaip įdomi, aš kaip tik pasirašiau klausimą, galvoju, kaip tau sekės, tarkim, suderinti savo poreikius kartu su Oskaro poreikiu patenkinimu. Bet kaip suprantu, kad jokių problemų nebuvo, realiai tu viską derinai vienu metu. Nenoriu, kad čia, žinai, tokia labai utopija nuskambėtų ir idylė. Tai tikrai ne, bet tiesiog aš tokia esu disciplinų žmogus ir aš anksti keliuosi, tai tam tikrus dalykus, kur, tarkim, šiaip nespėčiau daryti, jeigu nesikelčiau labai anksti. Tai pas mus netgi, kai kineziterapeutė atvažiuodavo, kad jisai ten tinkamai pradėtų šliaužti, ten sėdėti ir panašiai, tai, žinai, sako, sako, jūs jau pasidažiusi, susitvarkiusi, ten, žinai, po dušo, su nuplauta galva, pasidažiusi ir jau supakavusi ten dėžutės, žinai, kurios ten prie durų stovi. Tai tikrai dėka to, kad aš esu vyturys. Ta prasme, ir aš tos dalykus padarydavau tol, kol Oskaras miega. Tai kelinta valanda? 5. Bet tai palauk, vaikas naktį nemiega būna. Tai kada tu? Kaip būdavo, kad nemiega. Ir tu 5. Bet iš tikrųjų tas ir yra, kad kai jisai yra leliukas, tai yra
pirmas mėnuo toks, kad tave tarsi išmuša, žinai, tu tarsi nieko neveiki, bet laiko neturi. Ir tai yra natūralu, nes, tu prasme, pas tai žmogus ir tu pirmą kartą susiduri su rūpinimusi lėliuku, žinai. Bet paskui jau tas 2, 3 mėnuo, nu tai kokie jo poreikiai? Nu, jisai miega, valgo, miega, žinai. Taip, naktimis jisai pareikia, ten tu mažiau pamiegi, bet iš principo tie poreikiai labai lengvai patenkinami yra, nu, palyginus. Ir ne veltui sako, kad didesni vaikai didesnės problemos, žinai. Tai, pavyzdžiui, aš iki šiol nemiegu naktimis, jau 2 metai, jam tuoj 2 metukai. Ir dabar man jau būtų kur kas sudėtingiau kažką suderinti. Pavyzdžiui, paskutiniai kokie 5 mėnesiai iki jo ėjimo į darželį, nu aš jau nieko praktiškai daryti negalėjau. Ir aš puikiai suprantu kiekvieną moterį, kuris sako, nu kaip jinai taip sugeba. Nu teisingai, nes visi vaikai skirtingi. Ir aš turiu dar sveikai gimusi vaiką. Jau nekalbant apie tai, kad visokių istorijų būna. Žinai, tai dėl to nei pati stengiuosi lyginti ir kiekvieną kartą savo, žinai, girdi, vėl pradedi. Vėl ten kažką, žinai, stop. Ir iš tikrųjų labai džiaugčiausi, jeigu moteris irgi to nedarytų ir tiesiog suvoktų, kad visų skirtingi gyvenimai, lygiai taip pat kaip organizmas, energijos kiekis, žinai, gyvenimo ritmas, aš su savo vaiku anksti einu miegoti. Nu, tarkim, aš su jo jau kokią 10-11 palūštų, žinai, kitos moteris dar sėdi savo naktinėje ir gali naktimis kažkokį ten rašinėlius rašyti arba ten dar kažką. O aš atvirkščiai, aš ryte visus tos dalykus pasidarau ir man anksti prasideda, bet aš jau ten, žinai, kad 11 ar 12 su vyru žiūrėčiau serialą, nu tai neva Eva. Bet tavo ritmas tai yra, tavo ritmas. Tai. Ir nereikia jų lyginti, žinai, ir to paties vaiko, kuris ten, nu, man irgi rėkdavo ir jisai man irgi sujaukė tos planus, aš planuoju vienaip ir, žinai, aš ten vos neklijuoju ten tą dėžutę ir jis man pradeda rėkti, aš viską metu lėkiu pas jį raminti, su jo guliu tada pusvalandį. Ten tos dėžės pradėtos, žinai. Nu, bet visko būna, tik tiek, kad čia požiūrio klausimas, bet vėlgi, mane, pavyzdžiui, nuteikė, kad 1 metai bus sunkiausia, bet man išmušė visus saugiklius per 2. Tarsi, man 1 buvo, kol aš galėjau jį panešti ir viską, ta prasme, jį sugriebti ir, žinai, savo rankom kažkaip viską sutvarkyti. Man absoliučiai nesupratau, kuom ten galima skūstis ir tas, žinai, kažkiek nepamiegoti, nu, tai čia yra žiauriai laikina. Bet va, 2 metai. Važiuoja. Rock'n'rollas. O ten jau buvo kita, žinai, nei aš pati buvau pasiruošusi tam, nei fiziškai jau užteko jėgų dylinti ten su viskuom. Ir to nuovargio, žinai, nes jisai prikapsi, tai, nu, ten jau man labai išmušė. Bliam, kodėl, kaip manai, Tadas tau pasakė po 1,5 metų, kad norėjau, kad tu būtum, dėl ko galvoju, kad savo karjerą galės kažkaip, nežinau, vystyti, aktyviau dar kažką. Kaip tu manai, dėl ko taip? Man atrodo, jis ir... Ar norėtų tiesiog gero linkėdamas, kad Liucina, tiesiog pailsėk? Ar ne? Taip, nes jisai visada man sakydavo, kad tu savim pasirūpink. Žinai, kad ten, tarkim, nežinau, pas tos pačius gydytojus profilaktiškai, kad ten nueičiau, žinai, tai anksčiau niekada to nebūdavo. Dabar jau aš tai įvedžiau kaip normalią praktiką. Taip. O anksčiau tai, žinai, nu ką ten, taigi viskas yra gerai. O dabar norėčiau padaryti trumpą pauzę, nes noriu pristatyti šio podcast'o rėmėją, tai yra LKU Kredito unijų grupė. Kredito unijos tai skirtinai lietuviški bankeliai, kuriuose rasite visų svarbiausių finansinių paslaugų paketą vienoje vietoje. Kredito unijų stiprybė slypi artimume ir individualiame dėmesyje kiekvieno kliento situacijai. LKU Kredito unijų grupė didžiausia kredito unijų grupė Lietuvoje, vieninti 45 kredito unijas, todėl lengvai rasite LKU Kredito uniją savo mieste. Daugiau informacijos ieškokite internete adresu www.lku.lt. Žinai, mes neturim kartu su Tomu vaikų, tik tai bus vestuvės, bet aš taip galvoju, kad taip atrodo ta iliuzija gyveni, kad visada gyvensi taip pat. Bet neįvertinam to, kad vieną dieną bus vaikai, ko gero, ir sujauks tą mūsų kasdienybę. Ar labai sujaukiau kasdienybę, ar labai sunku prisiminti, kad esu ne tik mama, esu taip pat žmona. Ar sunku tai, ar pameti vis tiek, nenori pameti, gimsta vaikas? Aš manau, kad viskas priklauso nuo to, koks yra tavo nusiteikimas dar susilaukiant vaiko. Jeigu tu savo pažadi, kad aš savęs nepamiršiu, anksčiau ar vėliau tu vis tiek prie to pažado grįši. Yra labai normalu išsibalansuoti, nes, žinai, vienintelis turbūt dalykas gyvenime, prieš kurį aš tiesiog lenkiu galvą ir nieko nesakau nei vieno žodelio, tai yra moterų hormonai.
Jie tu tiesiog jiem paklūsti. Ir žinai, jeigu jie tau išsibalansuoja, tu tiesiog tam tikrų laikotarpių gali būti neadekvati, gali būti kažkokia kitokia ten ir panašiai, ir gal netgi nelabai aiškiai samprotauti. Ir tai yra normalu, tu tą dalyką tiesiog priėmi ir panašiai, žinai. Tai nors man atrodė, kad aš neturėjau jokių pogimdyvinių, ten nei depresijų, nei dar kažko tikrai neturėjau, bet vis dėlto aš suprantu, kad, pavyzdžiui, 2 metais aš patyriau motinystės perdegimą. O ką tai reiškia? Nu, atsako, darbė tai galima jį patirti. Aha, o ką reiškia motinystė? Pasirodo, galima ir motinystė, tiesiog, kai tu labai daug laiko tam skiri ir pas tave, žinai, čia panašiai yra kaip, tarkim, kodėl kyla nerimo atakos, ar ne? Tai kiekvienas tavo, kaip norėčiau kažkokia, žinai, tas impulsas, kad kažką faino padaryti ir kažką ten, žinai, ir tu save nuslopini, žinai, užspaudai, kad ne man, arba ne laikas, arba ten bijau, arba dar kažką. Ir iš kiekvieno to prislopinto impulso pas tave jau paskui kyla nerimas ir nerimos atakos, ar ne? Tai vat panašiai turbūt yra tas su motinystės perdegimas, žinai, kai tu labai daug laiko skiri, kaip ir norėtum, žinai, ten kažką daug, nu tarkim, tu turi draugių vis tiek, aš tikiuosi, kad daugumai dar lieka draugės. Galbūt nori kažkokios savirealizacijos, galų gale tiesiog laiko savo paprasto, tokio elementaraus, žinai, kur tu per dieną, ten 15-20 minučių. Mano atveju galbūt buvo tas, kas sukėlė, aš taip galvoju, kad, žinai, vienos sako, kaip yra sunku, nes mano vyras išeina visą dieną į darbą, nuo 8 iki 5 ir tik tai vakare ateina, nu kiek ten tas lėliukas, žinai, su juo pabūna ir viskas jau eiti miegoti. Pas mus Tadas išvažiuoja tik tai savaitgaliais iš principo. Tai, bet vėlgi, jeigu sudedi valandų skaičių, tai gaunasi netgi 1,5 etato kartais. Žinai, tai iš principo mes tėčio neturim netgi ilgiau negu tas tėtis, kuris dirbo ofisinį darbą. Bet kai tu gyveni namuose, tu tarsi, žinai, pradedi kurti kažkokius vidinius lūkesčius. Ir pas mane irgi tas būdavo, žinai, Tadas mėgsta pamiegoti. Nu, tai yra jo tiesiog natūra. Nu, žinai, jisai ilgiau miega, vėliau keliasi. O pas mane jau toks būdavo, žinai, kad aš kažkur giliai viduje, bet aš tik vėliau tai pradėjau analizuoti, kad aš kažkur viduje jau tikiuosi, kad 10 valandą jau jisai atsikels ir aš galėsiu ten kažką padaryti. Ir žinai, kai tavo tas lūkestis būna nepatenkinamas. Ir taip eilę kartų, žinai. Ir va tokie kažkokie, matyt, frustracijos, kažkokie tokie momentai pradeda dėliotis, tiklotis ir panašiai. Ir daug to laiko ir vis tiek ir tos nemigos ir kažkokie tokie dalykai. Nu, plius sakau, aš esu iš tų mamų, kuriai reikia kažką veikti tam, kad jinai savo vaikui duotų laimingą mamą. O tik nuo laimingos mamos prasideda ir vaiko laimė, ir vyro laimė ten ir panašiai. Žinai, ką prisiminiau tavo vieną postą. Tu buvai New York'e berods ir mačiau tavo užrašas tiesiog buvo, kad buvai pas terapeutę prieš kelionę ir pasakė, kad šį kartą labai kažkaip sunku palikti vaiką, ne? Ir pasakė tau terapeutė, kad tu važiuoji ten parvežti laimingą mamą. Galvoju, sunku buvo tai suvokti, kad tikrai aš turiu pirmiausia pasirūpinti savimi, kad po to galėčiau Oskarą. Sunku. Ir aš manau, kad kiekvienai moteriai yra sunku. Ir tai yra žygdarbis. Iš principo, aš nežinau, kokiame amžiuje tai tas moteriai ateina, bet va tas, kad padaryk tai dėl savęs. Jeigu padarysi, kodėl ir aš dabar ištisai laikausi šito, nes man šita frazė nuskambėjo kažkur, žinai, bet kaip būna, tau smegenyse nuskamba kažkoks ten balsas. Jo. Ir man sausio mėnesį man nuskambėjo šita frazė ir jinai mane pradėjo lydėti kiekvienam žingsnį. Padaryk tai dėl savęs. Nu, elementariai tuo metu tai buvo papildai, kuriuos aš turėjau išgerti ir man nesinorėjo. Arba kažko reikia pradėti. Taip. Ir kiti tokie veiksmai ir iš tikrųjų nuo to viskas prasideda, bet tai yra labai sudėtinga, nes tu kaip ir žinai, mes buvom auginami labai kuklus, labai tokie savo vietoj, tu negali išsišokti, tu visą laiką turi pagalvoti apie kitus. Jeigu kalbėjai apie save, tai tu esi egocentriškas, žinai, kažkoks pasipūtęs ten ir panašiai. Bet čia kalba eina apie tiesiog tavo emocinę gerovę, tiesiog apie tavo tiek fizinę, tiek emocinę, tiek psichologinę gerovę. Tai yra planas minimum, kad tu būtum sveiko proto, kad tu kažkiek irgi turėtum, galėtum atsitraukti. Ir kažkaip mūsų santykiuose tai, nors irgi iš tikrųjų būna tokių momentų, man pasisekė su mano aplinka. Aš turiu tokių draugių, žinai, su kuriuom mes susitinkam, mano toks seksas ir miestas, žinai, mes apie daug dalykų pasikalbam, viena iš jų ir psichologija pabaigusi, ir coachingą. Patarimų labai gerų. Taip, ir žinai, ir jinai man tiek kartų uždavė vieną ir tą patį klausimą. O jis žino? O tu pasakei jam? O kaip tu jam pasakei? Netgi būdavo, taip, aš sakiau, o tai kokiais žodžiais tu pasakei? Ir tada,
Nu, iš tikrųjų, tai nepasakiau, žinai, savo to poreikio, kad, ta prasme, kad aš galbūt ten pavargus ar kažką. Ir aš pradėjau turbūt, na, kaip jau brandesnis žmogus, pradėjau turbūt darytis iš to išvadą, žinai, kad iš tikrųjų, nu, tu turi pasakyti savo poreikį. Kitaip niekas nežinos ir neatspės, tiesiog out of nowhere. Bet tai visi kartu lygiai tą patį ir vis tiek mums taip sunku padaryti. Taip, su savo gerbiamiausiu žmogumi sunku pakalbėti tam tikrom temom. Taip, taip. Dėl to aš labai skatinu rašyti. Parašyti yra lengviau. Tiesiog antrai pusė laišką, pažiūrėjau, dar kažką, ne? Taip. Ir mes su Tadu tą dalyką darom. Buvo toks laikas, kai visos poros, jeigu pora sako, kad nesipyksta, tai tiesiog jais netikėk, čia yra nesąmonė. Tai mes lygiai taip pat, kaip visi normalūs žmonės pasipykstam ir krizių turėjom, nes jau 10 metų santokos ir 11 santykių, tai tikrai visko buvo. Ir buvo vienas toks kartas, kai, nu žinai, aš nemėgstu pyktis, o Tadas kaip tik nevengia. Nu, ta prasme, jisai savo ekspresyviai išleidžia, kas jam, žinai, ant liežuvio galo ir taip toliau. O aš tokia, žinai, kad... Nu, aš čia, man gaila energijos ir visa kita, ten, žinai, kažkaip gilintis. Ir aš taip dažnai labai atsitraukiu arba tiesiog išlaukiu, kol jam emocijos nuslūksta ir tada parenku tokį vakarą, kur matau, kad galima būtų jam vieną arba kitą dalyką pasakyti, kad jisai išgirstų mano nuomonę, o nebandytų ją perrėkti, žinai. Nu ir kažkaip mums šitas vieną kartą nesuveikė ir mes tiesiog susirašėm per Messengerį. Ir ten mums pavyko konstruktyviai išsakyti savo mintis, nes mes nebandėm vienas per kitą kalbėti. Nes tu žinai, tu žinutėm rašai. Tai vienas dalykas, tu labai konstruktyviai gali parašyti, nepamiršti per emocijas to, kad tu norėjai pasakyti. Kitas žmogus perskaito, jis turi laiko pagalvoti, ką tu ten parašėjai. Ir būtent, kad mes, nu taip, žinai, su tarpais tas žinutės rašėm, kad tu pavirškini, dar kartą perskaitai, žinai, į kiekvieną punktą atrašai, žinai. Ir tas žiauriai suveikė ir tada mes pradėjom rašyti ranka ant popieriaus, bet viso to esmė, kad pabaigoje mes būtinai parašydam PS, myliu tave. Kad ir kiek tu ten pasakytum, kad ir kiek ten galėjo būti nemalonių dalykų, galbūt netgi šiek tiek skaudžių, arba ten, žinai, tokių, nežinau, užlaikytų, neišsipildžiusių ten ar dar kažkaip, žinai, bet visą laiką tas priminimas, kad ir kiek aš čia visko prirašiau, gal netgi bjauraus, poskriptum, myliu tave, nepamirštą dalyką. Tai va, tai... Jo, tai kažkaip 10-mečio progą nusprendėme šitą praktiką perduoti ir kitom porom. Tikimės, kad jos irgi tą dalyką praktikuos, darys ir kažkaip aš tikiu, kad bus daugiau laimingų šeimų, žinai. Man yra, aš šiaip esu girdėjusi, man mama kažkada yra pasakojus, kad lygiai tą patį berods daro. Ir sako, tai yra labai veiksminga praktika, kai žmogus, pavyzdžiui, negirdi, ar yra piktas dar kažką, kad tai labai yra gerai. Tai smagu, kad dalinies, nes, žinai, per tą Instagramą labai lengva nusipiešti vaizdelį. Aš pastoviai per podcastus tą patį kalbu, kad atsibodo ten nulaižyti vaizdai tiesiog. Nori tikrumo, paprasto tikrumo. Tik tiek, kad, žinai, visada nereikia visko. Tai va, tai paskui prasideda, kad, tai čia jau vien ten našaras ten kažkas. Nu, bet dabar per podcastą kalbi taip, kaip yra iš tikrųjų žmonės. Pasipyksta ir tiesiog taip gyvena. Taip. Liucina, dar trumpam grįžkim, netrumpam, tiesiog pasikalbėkim apie galių moteris, ar ne? Aš kaip suprantu, kad tavo tikslas taip pat yra įkvėpti moteris, ar ne? Kaip tau tai tokia mintis ir kaip tu nori jas įkvėpti, kaip sekas tai daryti? Žinai, aš matau tokį dalyką, kadangi mano pačios galių labai transformuojasi. Vienu laikotarpiu tai buvo viena reikšmė, kitų laikotarpiu kita reikšmė ir lygiai taip pat kiekvienai moteriai, pavyzdžiui, vienai tai yra tikėjimas, kad aš galiu išeiti į darbą ir pradėti naują karjerą, žinai. Kitai, kad aš galiu pasirūpinti savimi ir nuvykti į solo kelionę, žinai, nes man to labai reikia, nes man labai reikia, žinai, su savo mintimis pabūti. Galų gale, žinai, nuvažiuoti į Druskininkus ir ten vieną naktį praleisti. Nors kiekvienai tas galiu reiškia skirtingus dalykus, bet man labai svarbu būtent tas, žinai, pasiryžimo momentas, nes gali būti du dalykai. Vienas, kai tu pati nežinai, ko tu nori. Ir aš galiu išsiaiškinti, koks yra mano poreikis. Ir, žinai, su kitų moterų pagalba, būdama bendrystėje, būdama girdėdama kitų istoriją, žinai, kaip per kokius kelius praėjo ir taip toliau. O kitas yra momentas, kad aš žinau savo poreikį, bet man reikia pasiryžti. Ir man tada reikia tos aplinkos, kuri man padėtų tą žingsnį žengti. Tai gali būti du šitie variantai. Tai taip, aš tą galiu moterį ir matau, o kiekvienos poreikis yra labai skirtingas, nes kaip mes ir nuo pradžių kalbėjom, kad kiekviena yra skirtinga ir tie gyvenimai tokie, žinai, kas vienai yra vertybė, kitai galbūt ne visai, galbūt jie 10 vietoj ten bus, žinai. Unikalūs poreikiai ir norai, ne? Aš šiaip dažnai iš moterų sulaukiu, tarkim, žinučių, kažkokių paklausimų Instagrame, kad vienu kitų klausimų patar kažką, man padėk. Būna? Dabar jau pradedu. Matai, kai aš pradėjau viešai apie tai komunikuoti, tai tada ir prasidėjo labiau pasidalinimai apie tai, kuom gyvena ir ką išgyvena moteris. Kuo gyvena moteris mūsų?
Įvairių dalykų. Tai sakau, kodėl aš pasakiau pats pirmas man pavyzdys, tai tokia viena moteris, kuri labai aktyvi mano ir ilgą laiką tiesiog taip, aš atsako iš jos labai dažnai sulaukiu, nors kitos gal pasikuklina kartai, žinai, visom atrodo, kad aš baisiai užimta esu, bet aš tam ir esu Instagram'e, kad, žinai, kad man parašytų ir kad jausčiau, kad mes čia visos kartu esam. Tai viena, tarkim, dirba mokytoja, žinai, bet šiaip nesijaučia vertinama savo darbe ir kaip ir norėtų jau pakeisti, bet to ryžto, žinai, trūksta. Kita irgi taip tarsi blaškus, labai daug kam yra dėl gyvenimo kelio pasiryžimo, būtent ką daryti su savo profesinė kryptimi, galbūt irgi kuom užsiimti be darbo, dėl... Aišku, yra ir tų, kadangi mane seka nuo nėštumo, nemažai moterų, kurios kartu su manim laukėsi, gal pagimdė, tai yra va tas momentas, kuris žiauriai yra jautrus. Kaip tu kaip mama gali sau leisti išvažiuoti ir išmiegoti visą naktį, žinai, iš serijos. Tai va, man viena iš tikrųjų, sako, kaip faina, kad jūs va, į Druskininkus išvažiavot, kad jūsų, sakau, o aš tai kažkaip tokia kalta jaučiuosi, žinai, kad čia dabar lėliuką paliksiu su vyru. Sakau, pirmiausia, tai jūsų vyras yra jo tėtis, tai kaip ir, ne auklė, kuriai reikia mokėti, ir tai čia tiesiog yra natūralus dėsnis, kad tėtis irgi rūpinasi savo vaiku. Bet čia, aišku, sakau, čia yra tokios sanklaidos labiau ir ne kiekvienoje šeimoje tas veikia, kas irgi yra natūralu, bet būtų faina, jeigu nors truputėlį tą proporciją pajudėtų, žinai, moters link jos labui. O kitas momentas, tai sakau, patikslinkis, prašau, sakau, jūs jaučiatės kalta dėl to, kad norite išsimiegoti? Ir jinai tada pradėjo juoktis pati. Nes iš tikrųjų, kai tu nereflektuoji, žinai, kai tu savo, to paties, ką tu galvoji, garsiai nepasakai, o dažnai būna, kad, būna pasikeičia aplinka, draugių netenka moteris, kai pastoja, nes interesai pasikeičia. Tai žinai, va tas toks, kur tau į kaktą kas nors atsuka tavo pačios problemą ir pasako, palauk, tai kame yra problema? Ir žinai, ir tada toks, Jesus, rimtai, aš tiesiog noriu išsimiegoti ir tame nėra nieko blogo, žinai. Tiesiog, motinystėje labai man asmeniškai atrodo, kad yra tų tokių stigmų kažkokių, žinai, kad mama turi būti, robotas, nejausti, nematyti, niekada nepavargti ir ten kažkokių tokių dalykų. Nieko kito nenorėti ir tik tai džiaugtis vaikeliu, tai, viskas tvarko, bet, žinai, kai buvo, kažkaip aš irgi pas terapeutę buvau, taip prajuokino, aš tiesiog sakau, yra mamų, kuriom žiauriai faina, sakau, visą dieną su vaiku praleisti, ten žaisti, tai aikštelė, tai dar kažką. Sakau, maniškis toks aktyvus, sakau, aš jau kokią 5 vakaro, aš nebesugalvoju, kuom jį dar užimti, aš išsikvepiu, tiesiog aš jau nebesugalvoju. Sako, niekam neįdomu būti su 1,5 metų vaiku. Tokį, žinai, rimtų veidą. Tu nesijaus kalta, nes tau yra įdomu su bendramžiais. Ir tai yra normalu, kad tu turi apie ką bendrauti ir taip toliau. Taip, yra kokybiškas, fainas laikas su tavo vaiku, tai yra meilė, tai yra kiti tie dalykai, žinai. Bet tai nereiškia, kad tau turi būti būtinai įdomu, žinai, gugu gaga visą laiką, 24 valandas per parą. Bet tai kaip baisu tai pasakyti. Tai žinai, kad tu gali net pas terapeutę ir sako, tu normaliai esi moteris. Taip. Normaliai, bet šiaip kaip tau yra svarbu ir pas terapeutę? Labai svarbu. Žinai, kiti sakytų, tai turi vyrą, turi, pavyzdžiui, draugę, gali pasipasakot. Mano nuomonė tai yra visai kitokia, kad tai yra 2 skirtingi dalykai, psichologas ir tiesiog tavo draugas. Kaip tu galvoji apie tai? Faktas. Absoliučiai yra 2 skirtingi dalykai. Pirmiausia, pradėkime nuo to, kad vyras nėra tavo kunigas, kuris ten klauso visokių dalykų. Vyrai netam sutverti, jiems neįdomu. Gal yra kokie 5% populiacijos, kur ten tikrai jiems yra faina su tavim sėdėti, apie tos moteriškus dalykus pakalbėti, išklausyti nuo pradžių iki galo, bet iš principo, jiems tikrai neįdomu. Jie gali dėl tavęs pasistengti karts nuo karto, bet šiaip iš principo visus dalykus tu pasakoji draugiam. Tai čia pirmas dalykas, kurio aš tikiu. Ir tiesiog, kuris tikrai įneša žymiai daugiau ramybės į santykius. Kai tu tą susivoki ir tu nedarai... Neturėtų lūkesčių. Neturi to lūkesčio, žinai, kad tavo vyras turės dabar, kad jam labai įdomu ten kažko klausyti. Neįdomu, jam kiti dalykai yra įdomu su vyrais, ten, žinai, aptarti. Tai yra vienas toks dalykas. Su draugiam irgi, bet draugės yra tos, kurios tave myli, kurios yra tavo artima aplinka, kurios tave besąlygiškai palaiko ir vis tiek jos yra šališkos. Ta prasme, jos vis tiek bus visada tavo pusė. Terapeutas irgi yra tavo pusė, nes tu atėjai pas jį tam, kad sulauktum pagalbos, tai jo tikslas yra padėti tau ir tave palaikyti, bet
Jis yra nešališkas ir jis turi žinių bagažą, kaip tinkamai tau užduoti klausimus, į kurios tu pati atsakysi. Bet čia yra esminis klausimas, nes netgi ne terapeutas atsakinėja tavo klausimus, o tu pati. Tiesiog jis tau padeda nueiti į kito atsakymą. Rasti kelią, ne, kitaip tariant. Jo, tai jis turi tiek kompetencijos, kad galėtų kažkaip, žinai, tame laviruoti. Kiek tu laiko lankai psichoterapiją? Čia neilgai, gal 3 mėnesiai, 4. Tai yra labai naujas dalykas. Labai naujas dalykas ir iš tikrųjų aš tada tiesiog, čia vėlgi buvo toks, kažkaip man buvo šių metų pradžioje tokia labai stipri duobė, kažkaip man jau jinai prasidėjo nuo lapkričio, nes aš tikrai per daug apsiėmiau padaryti ir aš tą pripažįstu, nes ir vaiko poreikiai labai užaugo ir aš apsiėmiau 2 knygą išleisti, su jos išleidimu buvo daug nesklandumų ir man viskas susidėjo, tada jos pristatymas, tada visi pardavimai, tada žiūrėk jau kalėdų pardavimai, tu prasme, aš kaip ir vieno žmogaus įmonė kol kas, ta savo nauja. Tai tikrai labai daug susidėjo ir mums buvo ypatingai sunkus laikotarpis su sūnumi nuo spalio iki kažkur sausio galo, vasario. Dabar jis ypatingai, dieną naktį tau rėkia vaikas, žinai, ir man o ką jis tokio daro, žinai, kaip ir nieko, jis fainas vaikas, su juo viskas yra gerai, bet tiesiog... Tai rėkia pastoviai. Tiesiog rėkia. Ir tau tiesiog pjauna smegenys ištisai ir jos atrodo, kad tinsta, žinai. Ir tai yra ir diena, ir naktį. Diena dėl to, kad manipulacijos kaprizė, o naktį dėl to, kad, tiesiog, nežinau, gal įspūdžių per daug, košmarai, dantis, tokie visokie dalykai, žinai. Ir tiesiog tu pavargsti nuo to, tai ir tas irgi prisidėjo prie to perdegimo, žinai, kad tu tiesiog niekada neišsimiegi. Aš jau pradėjau bijoti naktų. Aš nenoriu dabar prigazdinti apie motinystę. Bet tiesiog tokie laikotarpiai. Bet taip yra. Mūsų vaikas yra nuostabus ir aš jį dievinu. Jisai toks fainas. Tiesiog jis toks charizmatiškas vaikas. Bet tiesiog buvo toks laikotarpis ir tai yra tiesa. Ir tai privedė prie to, kad aš tikrai jaučiau tą tokį perdegimą, nes aš tiesiog neturėjau tarpelio, kur pailsėti, žinai. Ir kai tavo baziniai poreikiai, miegas, alkis nėra patenkinti, ką tu dar gali gyvenime padaryti? Nieko. Nieko. Nes tai yra baziniai tavo poreikiai, taip kaip vaikui dar saugumas plus prie visko, žinai. Ir tu tikrai stengiasi, paskui tu save pradedi griaužti. O būnant mama, žmona ir ten dar derinant darbą, negriaužti savęs, kad kažkas ten nukenčia, arba ten, kad tau kažko norisi, arba su kažkuo nepabuvai, arba kažkam kažko ten iki galo gerai nepadarai. Aš nežinau, kuom reikia būti, turbūt psichologų, psichoterapeutų, kad ten gebėtum save antiek, žinai, pakaučinti ir pasakyti, kad viskas čia normaliai. Bet ir kiekviena graužia save, žinai, kiekviena. O dabar turiu naujienų visiems, kurie šią vasarą nori praleisti produktyviai ir įgyti naujos patirties. Tai iš tikrųjų kalbu apie Maximos karjeros centrą, kuriame tu gali įgyti naujų kompetencijų, susipažinti su naujais žmonėmis, iš jų labai daug ko išmokti ir aišku netgi išmokti verslo subtilybių. Tai Maximos karjeros centras siūlo labai unikalią galimybę save išbandyti įvairiose skirtingose pozicijose ir aišku pamatyti, kaip parduotuvių darbas vyksta iš vidaus. Galbūt kyla klausimas, ar man tikrai yra vieta Maximos karjeros centre. Aš manau, kad tikrai taip, jeigu nemoki paversti į taip, turi minčių, turi sprendimų, kaip būtų galima pagerinti procesus, manau, kad čia tau yra vieta. Klausimas yra, ką gali tau pasiūlyti Maxima. Tai realias karjeros galimybės, naudingą patirtį, viską pamatyti iš arčiau, susipažinti su procesais, galų gale mažmeninė prekyba. Nes tai, kad tu matai parduotuvėje, yra tik tai ledkalnio viršūnė, o visi procesai yra tai, kas yra giliau. Tai Maximos darbuotojai tau tikrai padės visą tai pamatyti. Svarbus dalykas yra pinigai. Tai startinis atlyginimas yra 1300 eurų atskaičius mokesčius. Dar keletas svarbių dalykų. 4 dienas dirbsi, 4 ilsėsies. Jeigu studijuoji, tai nėra problema, kadangi Maxima padės sudaryti tokį grafiką, kad galėtum daryti abu dalykus. Dar vienas svarbus dalykas, kad viskas priklauso nuo tavęs. Gali pakilt, kaip ir minėjau, iki vadovo pozicijos. Jeigu perprasi procesus, suprasi, kaip viskas vyksta, tai galėsi pasirinkti sritį, kur labiausiai nori tobulėti. Karjeros centras yra įsikūręs Naugarduko gatvėje 84 Vilniuje, tačiau jeigu esi iš kito miesto, tai nėra problema, kadangi Maxima pasirūpins nemokamu apgyvendinimu. Tai iš tikrųjų labai kviečiu aplikuoti tiek tave, tiek tavo draugus, jeigu žinai, kam tai būtų aktualu, būtinai pasidalink. O svarbiausias dalykas tai yra noras, motyvacija, nes visą kitą tikrai išmoksi čia, Maximos karjeros centre. Šią savaitę Maximoje gazuota lyderystė, lankstus verslumas,
karamelinis komunikabilumas ir dar daug kitų kompetencijų. Maximos karjeros centre įgyk patirties, nei tavo karjera tik prasideda, turi idėjų verslui ir tikslą pasiekti vadovo kėdę, prisijung prie mūsų. Organizuosi parduotuvės veiklą, išmoksi verslo subtilybių ir dirbsi su stipria komanda. Daugiau karjera.maxima.lt. Bet žinai, kas yra labai svarbu, ko gero turėti moterų ratą, su kuriuo galėtum pasikalbėti. Bet kiek tau yra svarbi ta moterų draugystė? Labai svarbi. Ir iš tikrųjų galiu moters visą tą filosofiją ir visas tas, pati mintis iš to ir kilo, nes aš žinau, kaip daug moterų neturi draugių. Arba su jomis kažkaip išsiskiria, arba kažkoks, nežinau, būna tarpsnis, kad mažiau bendrauja, arba tie interesai pasikeičia, kas yra visiškai natūralu. Tai šeima, pavyzdžiui, panyra ir tiesiog nebemato. Taip, žinai, kažkas labiau į mokslus, kažkas į karjerą, kažkas į šeimos ten kūrimą ir, ta prasme, interesai išsiskiria, žinai, o tokiame amžiuje, kai tau jau 30+, megzti naujas pažintis, reikia pripažinti, kad yra kur kas sudėtingiau. Ir man kažkaip pasisekė, nes mano ta 4-iukė atsirado per verslo klubą. Aš tame verslo klube buvau 4 metus su savo verslu. Ašis buvo tik verslas ir jo labai aktyvus vystymas, darimas ir taip toliau. Bet kažkaip mes labai susilipdėm ir jos yra vyresnės už mane, jos visos turi vaikų ir tokių jau gerokai ūgtelėjusi, žinai. Tai man ir nėštumo laikotarpis buvo toks, kur aš jau kažkokių tokių istorijų paklausau ir man jau toks truputėlį, žinai, yra, kad aš žinau, kam ruoštis ir ten kažką arba mane irgi ten nuramina, kad it's okay, žinai, kai kurie dalykai. Ir kai gimė sūnus, visada žinojau, kad jeigu ką, aš galiu ir naktį paskambinti ir man padės, žinai. Rimtai, ir buvo visą laiką, ir man tai buvo būtent mano 4-iukė, buvo būtent tas šaltinis, kuris man leisdavo va taip atsistatyti. Jeigu jau atrodo, jau pasidaro, kokia aš prasta mama, kokia aš lieva mama, o dar čia kad dar kažką bandau ten padaryti, žinai. Tokių visokių duobių ir be vaiko būna. Tau nereikia vaiko tam turėti. Žinai. Oi. Tai va, žinai, kaip aš čia, žinai, feilinu ir ir mes susitikdavom, tiesiog pasikalbėdavom, kiekviena apie save papasakoju, kažkaip, tas vaibas toks, žinai, bendrystės toks būdavo, aš grįždavau, tiesiog restartavusi visą savo, žinai, proto kūną ir man tai buvo toks stiprus dalykas ir aš suvokiu, kad man labai pasisekė. Tikrai ne kiekvienai pasiseka turėti tą savo seksą ir miestą, žinai, ir būtų žiauriai faina, jeigu daugiau moterų turėtų jį. Ta prasme, žinai, palengvinti tą susitikimą, nes jeigu yra kažkokia filosofija, yra kažkokia mintis, konceptas, galų gale žmogus, taip, absoliučiai, kurio mintis mus sieja, reiškia, mes jau esam bendramintės. Ir tai jau yra kaip minimum vienas sąlyčio taškas tarp mūsų. Kai mes susitinkam bendroje erdvėje, ar ne? O jau kiek visko kito gali gimti, nes tu tame renginyje gali sugalvoti kažkokių, žinai, praktikų, kažkokių, žinai, ten idėjų, galų gale duoti kažką parašyti, duoti kažką pasakyti, kažkam duoti pranešimą, paskaityti ten ir panašiai, žinai. Ir kiek dar daugiau visko moteris tarpusavį bendro randa ir idealių atveju aš labai džiaugčiausi, jeigu ten gimtų tikros draugystės. Žinai, tokios, kurios persikelia iš bendruomenės į tikrą gyvenimą ir gyvena savo tą tikrąjį gyvenimą. Bet reikia nelaukti, reikia eiti kažkaip kalbėti, bendrauti, ne, komunikuoti. Reikia ir pačiai kažkiek įdėti to indėlio, jeigu tu nori gauti ryšio. Būtent. Bet mano draugė, pavyzdžiui, labai fainai padarė, jie labai ilgą laiką mėgavosi motinystė, jie labai fainai, žinai, nebuvo to poreikio, kad čia būtinai derinti su karjera, su kažkom. Labai fainai, žinai, kad tu tiesiog tos 2 metus chillaut, žinai, saubūni, namuose, tai toks tikrai fainas laikotarpis. Bet jie praėjo, vaikas jau eina į darželį, jis jau pradeda savo tokį ganėtinai savarankišką gyvenimą gyventi ir jinai pajuto tą poreikį kažkaip keisti gyvenimą, kažkuom jį papildyti. Kažko įtraukti. Ir jinai man sako, žinok, aš nusprendžiau tiesiog eiti visur, kur nėra mano įprasta aplinka ir įprasti žmonės. Į visokius renginius, į visokius ten motyvacinius, nemotyvacinius, ten dar kažkokius, kas yra skirta moterim. Tiesiog ten, kur yra kiti žmonės, su kuriais aš galėčiau susipažinti. Aš tiesiog negaliu neploti bravo. Jo, absoliučiai. Ir tai yra pačios moters sprendimas kažką pakeisti savo gyvenime. Ir niekada kitaip neįvyks dalykai. Tik tada, kai tu pati pasiryši, žinai, čia ne veltui yra sakoma, kad kai, nežinau, yra geriantis žmogus ir, žinai, tu jam nepadėsi tol, kol jisai nenuspręs, kad jam tos pagalbos reikia. Tai čia lygiai taip pat viskas priklauso nuo tavo ryžto, žinai, kad tu pajunti, kad buvo okei, man tiko, bet nebetinka, žinai, kažkas man netrigerina, kažkur man ten yra kažkoks toks dirgiklis vidinis ir aš noriu kažką keisti, kažko, žinai, gauti
Gal žinai, kaip būna, tokias diagramas dar piešia, žinai, padalina į 8 dalis ir ten yra tavo gyvenimo sritis visokie, žinai, ir tu jom priskiri procentus, kiek skiri laiko, žinai. Nu ir tu tiesiog gali vizualiai pažiūrėti, kiek šiuo metu, kuriai sryčiai skiri dėmesio, laiko, energijos ir panašiai. Jeigu tavęs netenkina, tu gali pakeisti tą procentą, tą santykį. Bet čia viskas tik tai nuo tavęs ir priklauso. Bet man labai patiko vienas tavo postas kažkaip Instagrame, kad rašai, negali būti visos sritis lygiai po 100%, tiesiog taip negali būti. Negali. Natūralu, nes iš pradžių ko gero nori, kad ir mamystė 100% ir nežinau, karjerai, bet taip tiesiog taip negali būti. Čia lygiai taip pat aš dėl to ir kalbu apie tai, aš nenoriu demonizuoti motinystės, nes tai yra nuostabus dalykas, tai yra vienas prasmingiausių dalykų, kokį iš vis galėtų gyvenimas padovanoti ir moteris gali daryti, nors tikrai ne kiekvienai tai. Yra labai laimingų moterų, kurios niekada neturi vaikų ir su to irgi yra viskas labai gerai. Tiesiog mano tikslas yra parodyti tą realybę ir tą, žinai, kad būtent Instagramas jisai labai iškreipia. Žinai, kad tos visos, susitvarkiusios labai fainos mamytės, kurios rodo tik besišypsantį leliuką ir kad jisai visada nori dalykų ten ir panašiai, žinai, ir kad tu dar ir padirbi. Tarkim, aš suprantu, kad mano pavyzdys irgi gali atrodyti kaip tas, kurie spėja ir vaiką auginti, ir save realizuoti, ir su vyru pasišypsoti. Taip, ir puikiai atrodyti ir panašiai, iš tikrųjų. Ir tam visi šitie reikalai. Bet ką aš ir kodėl aš tai viešai sakau ir garsiai sakau, kad jeigu, pavyzdžiui, praeitą vasarą pas mus neateitų auklė ir tam tikrą skaičių valandų neužimtų mano vaiko, su juo nepažaistų, kažko ten nepaveiktų, aš neparašyčiau tos knygos. Jeigu vyras nesakytų, žiūrėk, tau jau atėjo laikas su draugiam pabūti. Nes jau jaučiu įtampėlę, tą viską. Nes jau čia pabūsim, žinai, vyriškai. Arba, tarkim, vėlgi tą pačią, žinai, auklė karts nuo karto ten pasikvieti. Ir vėlgi tu pasirūpini savo, psichologinės, žinai, sveikata, tais poreikiais. Bet aš nebuvau 100% visur ten. Tuo metu, kai aš dariau knygą, tai reiškia, buvo dienoje kažkiek valandų, kai aš nebuvau mama. Kai aš buvau 100% mama, apie knygas net kalbų nebuvo. Ir taip yra visą laiką. Prasme, kažkas tiesiog nueina, kažkur sumažėja tas procentas ir ta proporcija jinai pasikeičia. Ir tai yra realybė? Ir tai yra realybė, kitaip tiesiog nebūna. Ir tu gali įsivaizduoti ten savo kažkokius rožinius debesėlius, bet tiesiog nebūna. O, pavyzdžiui, turit pavyzdžių kokių, žinai, kad, tarkim, per Instagramą matai moterį vienokį ir, pavyzdžiui, realiai tu žinai, kad yra šiek tiek kitaip. Taip. Daug yra tokių pavyzdžių? Aš dabar konkrečiai apie vieną žmogų pagalvojau, bet jeigu pasėdėčiau, pagalvočiau, manau, kad taip. Nes man yra tai buvo ir kažkaip labai nustebau, kad matau vienokį žmogų Instagram ir kažkaip tu tiki, kad jis yra toks, koks yra, sutinki realiai ir tu galvoji, kas? Tai realiai tau, tai yra natūralu, ne? Taip. Nes matai, tie žmonės, kurie nesisuka tam pasaulyje, pavyzdžiui, nepažįsta kitų ten influencerių panašiai, gali im atrodyti, kad kokį žmogų mato, toks yra iš tikrųjų. Bet realiai tai... Bet vėlgi, nestigmatizuokim ir yra labai daug žmonių, kurie yra tokie, kokius mes juos ir matom. Prasme, ten skirtumų didelio nepamatysi, žinai. Tai reikia pripažinti ir tą dalyką, bet tikrai yra tų, kurie... Bet žinai, čia irgi yra toks natūralus, man atrodo, momentas, nes kai tau yra negera, tu neįsijungi kameros paverkti. Tu verki tuo metu. Nebent tu turi kitų tikslų ir mes jau dabar žinom, kad būna tokių tikslų. Tai, bet šiaip, tam normaliam tikram gyvenime, tai būna tokių, žinai, kažkokių dalykų. Faina, kai tu su tam tikrų tikslų pasidalini realybę, kad tau, tarkim, yra dabar sunku. Tai va, aš kartais tą dalyką sąmoningai darau ir dėl savęs, ir dėl kitų, žinai, ir kad tą burbulą tokį, tą visą rožinį, kažkaip truputėlį sumažinčiau, žinai, ir kad aplink save nesudaryčiau. Nes aš jau dabar jaučiu tokį, kad nors aš to nedarau sąmoningai, bet visiems atrodo, kad aš esu baisiai užimta visada ir neturiu kada atrašyti žinutes. Man iš tikrųjų taip ir atrodo. Tai va. Bet aš labai norėčiau, kad tu man kartais parašytum ir mes su tavim susirašytume. Tarkim, žinai, čia kalbam apskritai. Taip. Tai aš labai norėčiau to atsako ir man būtų labai faina dažniau, kad man moteris parašytų ir pirmas sakinys, kad nebūtų sveiki, Liucina, aš labai atsiprašau, kad jūs trukdau, bet, tam pam. Jūs manęs netrukdot. Aš čia dėl to ir esu. Aš dėl to čia ir esu ir aš suvokiu, kad Instagramas yra tam, kad aš galėčiau su jumis betarpiškai bendrauti, žinai, ir padėti. Ir tarp kitko, čia yra koks gražus dalykas. Aš kai knygą parašiau ir aš galvoju, kaip pasikeitė fainai laikai, tu nusiperki tam tikro autoriaus knygą ir tu gali bet kada jo tiesiogiai paklausti, pavyzdžiui, jeigu tau kažkas recepte yra neaišku.
Ir man kiek moterų rašo ir aš galvoju, anksčiau tikrai žmonės neturėjo šitos galimybės, žinai, tai, nu, bet ir toks dalykas, tai man atrodo šitie reikalai normalu ir aš stengiuosi, sakau, tam tikrus momentus kažkaip realistiškai irgi parodyti ir, žinai, kad, nu, kad vėlgi nesukurčiau kažkokio burbuliuko kažkokio. Bet nėra taip, kad iš tikrųjų moteris to labai nori. Pavyzdžiui, man netgi noris pažiūrėti tuos storius, kur, aišku, neverkė, tarkim, ten atsistojęs, kad kaip blogai viskas, bet pasidalino, kaip yra iš tikrųjų ir toks atrodo, kad relaitini labai, kad, vai, blemba, kaip faina, kad pasidalino, man irgi tai būna. Manau, kad nėra, reikia. Kad atsako, vat nesulaukiu iš moterų, kad jeigu kažkuo pasidalini, kad kaip tik dar daugiau žinučių, kad... Ypatingai, kai apie vaiką. Man, pavyzdžiui, aš visiškai neturiu poreikio dalintis jo atvaizdu. Nuo pat gimimo. Tarsi man nesinorėjo. Kiek žurnalų prašė, kiek ten kažką, žinai, ten tą patį Instagramą. Bet, pavyzdžiui, mano sūnus, jis dažnai pats įlenda į kadrą. Nu, tai jeigu jau įlendai, nu, tai okei, ta prasme, turim, žinai. Bet toks karts nuo karto tik tai. Bet, pavyzdžiui, aš tiesiog labai dažnai, nu, ne labai dažnai, bet tikrai dalinuosi tais tokiais, žinai, mano pačios, kaip moters mamos išgyvenimus, turint vaiką. Žinai, kad ir dabar paskutinis buvo, kad jisai sirgo vėjarūpiais ir, žinai, mes ten 10 dienų buvom uždaryti namuose, nes negali kontaktuoti su niekuo. Nu ir matosi, kad ir mes jau einam iš proto, nes jisai ištisai yra irzlus, nes jam niešti, nes jam ten dar kažką, žinai. Bet ir matosi, kad vaikui jau su mumis va. Ir tiesiog pasidalini, kad ir tokiais dalykais, paskui vėlgi kitais suvokimais, kurie ateina, sakau, paskutinis man toks buvo insightas, žinai, kur aš galvoju, taip, tu pavargsti, tave jau erzina, jau tavo kantrybė ten ant ribos, žinai, ten kažkaip. Ir tada aš tiesiog, man toks atėjo galva, kad jis taip elgėsi, dėl to, kad jis yra visiškai sveikas ir turi tiek energijos, kad va tiek rėktų, tiek lakstytų ir tiek eitų iš proto ir mus dar vestų, žinai. Bet kaip tu moki reflektuoti? Bet čia, žinok, yra dėkingumo praktika, kurią visi kala. Tarp kitko, tavo podcast'o dėka, su Giovanniu, kai klausiau, jis apie Damartinį labai daug kalbėjo. Taip. Nu, žinok, labai jau užkrėtė. Yes. Jo, tai labai. Ir aš kažkaip nusprendžiau irgi tos knygos paklausyti šį kartą, nes taip kažkaip užkabino, kad norėjau čia ir dabar ir nelaukti, kol man fizinė knyga ateis. Ir ten irgi kažkaip man eilinį kartą, jau kokį 25, žinai, atėjo tas, kad būtinai reikia dėkingumo praktiką, žinai, kad rašyti tiesiog dėkingumo dienoraštį. Ir aš prie to vis grįžtu, bet niekada tai nebūna, kad aš tai daryčiau kiekvieną dieną ir ten kažkokį ilgesnį laikotarpį, žinai. Bet man užtenka ir to, kad aš, nežinau, kartą per mėnesį arba ten kartą per porą, žinai. Bet man tokių stiprių kažkokių insightų vyksta. Ir šį kartą buvo tas, kad, žinai, aš jau buvau tokia, kur man jau užė smegenis ir aš kažkaip atsisėdu ir mano pirma padėka buvo už tai, kad jis pasveiko nuo vėjarūpių ir jis gerai jaučiasi ir galės ten toliau lakstyti su vaikais, susitikti ir panašiai. O kitas buvo punktas tas, kad man apsivertė tai, kad kokia aš jaučiuosi pavargusi, kaip mano kantrybė ištampyta ir kaip aš jau norėčiau tiesiog pabėgti, man apsivertė į tai, kad ačiū už tai, kad jis yra tiek stiprus ir sveikas, kad galėtų taip elgtis. Nes jis tai daro ne tam, kad mūsų erzintų, bet tiesiog su juo viskas yra gerai. Žinai, jis yra sveikas vaikas. Tai požiūrio kampas. Tai va, ir žinai, ir tik per rašymą man tas dalykas atėjo. Tai aš iš tikrųjų rašymą magiją žiauriai tikiu, nes buvo netgi tokių laikotarpių, kai, žinai, sakau, ar tas 30-metis, kai ateina ir tau pradeda kažkokių egzistencinių klausimų ten kilti, ar dar kažkas, nežinau. Bet man draugė labai rekomendavo, netgi kai sako, tu pyksti, pavyzdžiui, tau kažkokie tokie dalykai neigiami visokie, ant lapo, žinai, išleidai, žinai, ir iš tikrųjų tai žiauriai veikia, niekada nereikia prie jų grįžti, skaityti, ką tu ten parašai, tokio, žinai, jeigu ypatingai tai buvo negeri dalykai, bet tai paleidžia tiesiog kažkokiu stebuklingu būdu. Tai sakau, man rašymas yra kažkokia visiškai magija ir tarp kitko ta magija yra moksliškai pagrįsta. Bet skamba taip paprastai, net per paprastai. Tiesiog pasiemi lapą ir rašai. Taip, ir svarbiausia, kad iš pradžių tau eina tokie akivaizdus dalykai, žinai, tu tiesiog rašai tai, kas tau... Tai, kad tu racionaliai savo pasakytum, kaip tu paaiškintum kiekvieną situaciją, nes mes visi labai protingi, mes labai mokam savo paaiškinti, kodėl vieną dalyką mes darom, kito nedarom, kodėl mes taip jaučiamės arba nesijaučiam. Bet iš tikrųjų, jeigu tu rašai 5-10 sakinį, po truputį pradeda iš pasąmonės, nu, iš tų tokių gilesnių sluoksnių. Lysti dalykai, kuriuos tu tiesiog nerašydama ranka, tu to nepadarysi, nes tavo protas per sekundę, kiek ten minčių persuka. Nu, manau, ir atsirenka, žinai, kurie ten. O ten iš tikrųjų tu rašai ir paskui kažkaip pradeda eiti tikrieji
tikrosios mintis, tikrieji jausmai, žinai, ir atsakymai tam tikrai, jeigu savo jos užduodi. Bet tu matai, kaip yra svarbu įkvėpimas, aš kaip pagalvoju, tu paklausai Giovanio, ne? Pavyzdžiui, dabar aš tavęs, galbūt rytoj atsikėlus kažką aš parašysiu. Ant kiek yra svarbu įkvėpimas mūsų gyvenime? Nu, labai svarbu. Ir iš tikrųjų jo rasti yra labai paprasta. Bet vėlgi grįžkim prie to, kad turi būti noras. Matai, pas tave atsirado noras padaryti dėl savęs. Tada atsiranda vienas šaltinis, kitas šaltinis, kuriuos tu pradedi girdėti. Nes iki tol pas tave poreikio nebuvo, noro nebuvo jų girdėti, bet tie, pavyzdžiui, Giovanis, aš, ten dar kažkas, irgi kalbėjom, irgi turėjom savo minčių, galbūt buvo jau sukurti kažkokie podcastai, knygos parašytos ir panašiai, bet jos nepateko į tavo rankas. Aha. Čia kaip su Ikigai filosofija, žinai, mano draugė apie ją papasakojo 2020-aisiais. Aš galvoju, Dieve, kaip sudėtingai čia viskas skamba, ten tokią diagramą reikia piešti, ten sankirtos taškai. Ir man tam tikrų momentų galvoju, ne, kažkaip aš čia nebesuprantu, kaip man čia toliau kažką analizuoti, o ta prasme, jinai yra skirta tam, kad tu išsiaiškintum savo gyvenimo prasmę, žinai. Tai tiesiog yra 4 klausimai. Ką aš myliu, arba kam jaučiu aistrą. Kitas klausimas, ką aš darau labai gerai. Trečias klausimas yra, ko reikia pasauliui. Ir 4 yra, už ką man galėtų būti atlyginta. Ir, žinai, susikerta tie dalykai ir tu tada bendrai vardiklį tiesiog išvedi, kas ir yra tavo gyvenimo prasmė. Nes iš tikrųjų, jeigu tu tik tai darai iš pašaukimo kažkokius dalykus, nes tau yra faina, dažniausiai tu iš to neuždirbsi, ar ne? Jeigu tu galvosi apie tai, kaip tik tai tarnauti žmonėm ir kad tau būtų faina, nu tai vėlgi yra toks labiau savęs tik dovanojimas, tik davimas ištisai, ar ne? Jeigu tu galvoji tik tai apie tai, ko reikia pasauliu ir kaip iš to uždirbti, tai tada pasidaro toks labai materialistinis toks požiūris. Na ir taip toliau, žinai. Tai jeigu tu suvedi viską į vieną, tada tu gali išsigryninti, kas yra tavo gyvenimo pašaukimas ir tas ikigai, ta gyvenimo prasmė, dėl kurios tu, žinai, visada nori keltis iš lovos, visada tau yra gera, tu žinai, kad tu darai prasmingą dalyką, žinai, ir kad tai yra tau prasminga ir dėl to tu jautiesi laiminga. Ir vat japonai iš tikrųjų šitą praktikuoja ir dėl to gyvena ten virš 100 metų. Čia Japono, ne filosofija, pagal kurią mačiau ir tu Instagram'e tiesiog daliniesi. Taip, tai iš tikrųjų man toks, tiesiog sakau, aš tą išgirdau, skambėjo įdomiai, bet aš neįsigilinau. Ir po 3 metų kažkodėl, aš nemoku papasakoti kodėl, pradėjo tiesiog man, kažkada per Google man išmetė, kažkada draugė pasakė kitą, kuriai irgi tas, tiesiog pati savoka, žinai, kažkaip ten išmestelėjo kažkur ten, ar Instagram'e, ar ten dar kažkur. Galvoju, nu kodėl? Mane pradėjo persekyti tas žodis, žinai. Ir aš pradedu skaityti, tada jau gilintis, koks yra pagrindas pačios tos minties, apie ką šita filosofija yra. Ir aš tada suvokiau, kad tai yra mano vertybių pagrindas. Nes aš visada sakydavau, kad mane labai erzindavo tam tikrų momentų visi motyvuojantis pokalbį apie tai, kad varyk, daryk, tu gali, būtinai pradėk savo verslą, save realizuok tik per verslą ten ir panašiai, žinai. O aš, kadangi perėjusi nuo savo verslo ne vieną formatą ir ypatingai sudėtingų formų, kur tikrai atrodo, kad jau palūši ir ten jau kamputėje verki ir galvoju, iš kur man vėl gauti jėgų atsistoti ir toliau eiti, aš galvoju, nu tikrai ne kiekvienam to reikia. Ir mano visą laiką buvo tas įsitikinimas, ypatingai kalbant apie moteris, bet vyram manau, kad irgi tiesiog, kad aš mažiau su vyrais, taip žinai, tokiam temam bendrauju. Taip. Bet tikrai kiekvienai moteriai sava laimė. Nu, ta prasme, viena save realizuoja šeimoje, santuokoje, kitai reikia nuo savo to verslo ir jinai tada, wow, kaip žinai, užsikuri ir būtent tada švyti ir jai akis ir visa kita. O kitai reikia tarptautinės, žinai, karjeros, kad jinai skraidytų po visą pasaulį ir nekurtų nei šeimos lizdo, neturėtų stabilių kažkokių namų, kad jinai visą laiką būtų kelionėse, lėktuvuose ir ten kuo didesnėse korporacijose kiekvieną dieną su skirtingai žmonėm. Čia yra jos laimė. Ir aš visą laiką tuo tikėdavau ir šitą filosofiją sako, mes irgi taip sakom. Žinai, ir man toks sakau, dindilin, žinai, tai va 3 metus aš jau žinojau apie tokį dalyką, bet po 3 metų man tik tai dašūto. Nu čia lygiai taip pat, kaip mes su Tadu, žinai, susipažinom. 3,5 metų tiesiog bičiuliavomės ir paskui kažkoks bam, dindelin, pasirodo mes, kad jaučiam simpatiją vienas kitam, žinai. Na, man kažkaip susidėlioja tokie dalykai. Aš galvoju, kaip būtų gerai, kad moteris iš tikrųjų viena kitą taip palaikytų, kad tu nori taip gyventi, aš noriu taip gyventi. Vis tiek yra dar to dalyko, kad mes teisiam, jeigu, pavyzdžiui, yra mama ten, 1 metų, kaip tu dabar nedirbi, nu yra to dalyko.
Bet žinai, su kuo aš iš tikrųjų įsitikinau ir man tai buvo toks visiškai antausis ir face the truth. Tai čia irgi, kai aš jau nuo praeitų metų galo, tokį truputėlį gal ir jaučiau šiokią tokią krizę, nes, žinai, atrodo, vaiko poreikiai labai stipriai užaugo, vyras irgi turi savo, žinai, darbą, kaip ir vyras, jisai nėra motinystės atostogose tam, kad, žinai, vietoj manęs ten namie būtų ir pas mus nėra to modelio, ta prasme, kad aš bet kada pasakau, pas mane ten tas. Taip, mes su juo pasiskirstom, aš iš anksto galiu pasižymėti kalendorių, kaip ir šiandien čia irgi aš išvažiuoju, jis žino, kad aš pas jūs te važiuoju, žinai. Tai jisai pabūna su vaiku, viskas tvarkoja, bet nėra to tokio, aš žinau, kokių modelių būna, kad daugiau to tokio pasiskirstimo. Ir man toks kažkoks buvo, kad aš jaučiuosi neįvertinta, kad jis rimtai mano darbą nežiūri, žinai, kad aš sąlygų neturiu ten dirbti normaliai, nes aš visą laiką turiu su vaiku ant rankų rašyti knygą, ten kažką, žinai, makaluoti ten, žinai, pusę kojos dar supakuoti knygą ir kad aš visą laiką tokia tarp visko, žinai, kad bandau čia, kažką. Ir man buvo visiškai toks mąstymo pakeitimo tas kampas, kai man sako, o tu pati vertini tai, ką darai? Ir iš tikrųjų taip yra. Jeigu tu pati vertinsi tai, ką tu darai, tą laiką, kurio tau reikia tam, kad tu padarytum tai, ką tau reikia padaryti. Jeigu tu vertinsi, kaip žinai, sako, aš tik mama, arba ji tik mama. Tai žinai, galima žiūrėti, kad jinai kakus plauna, galima žiūrėti, kad jinai asmenybę augina. Gali žiūrėti, kad tu plytas tampai, o gali sakyti, kad tu katedrą statai. Gali sakyti, kad tu koridorių plauni, NASA stoti. O gali sakyti, kad tu ruoši raketą paleidimui. Tai čia yra du skirtingi dalykai. Ir iš tikrųjų, kai tu pati pradedi vertinti tai, ką tu darai, ir aplinka pradeda vertinti tą dalyką. Ir tada atsiranda ir drąsa, ir palaikymas, ir ta aplinka, kuri tave palaiko, žinai. Ir, sakau, aš pati esu tame kelyje, kad kuo stipriau, įvertinti. Ir aš tikrai dar tvirtai tame nestovi, toli gražu. Ir tikrai man dar norisi to patvirtinimo iš šono, to palaikymo, paglostymo, žinai, kad tu šaunuoli, tau gerai sekasi ir ten kažką, kad tu gerai padarei, žinai. Man irgi to reikia, tik tiek, kad, man atrodo, kad yra pirmas žingsnis suvokimas, o visa kita po truputį ateis. Bet tai labai įkvepia, ne tas žodis. Norėjau, žinai, pasakyti, Liucina, dar pakalbėkime apie grožį. Kažkaip, gal sudėtingai taip atrodo, kad nuo vidaus perinam prie išorės, bet mačiau tavo irgi vėl postą, nes labai daug tokią analizę padariau ir kažkaip tu labai fainai parašai, kad dažnai pasidarai fotosesijas, kad galėtum irgi stebėti save iš šono ir priimti savo besikeičiantį kūną ir panašiai. Ar yra tai sunku padaryti, kai iš tikrųjų tas laikas bėga ir tu nebepavysi tų, 20-mečių, kurios tiesiog nieko neturi daryti ir ypatingai noriu paklausti, koks jausmas, kai tu jau pagimdai vaiką? Ar sunku, ar buvo to pušnimo, kad tu greičiau grįžki savo formas, aš dėl to pergyvenu, ką vyras pagalvos? Kokia tavo patirtis buvo? Tokia, kad svyruoja šitie dalykai ir man atrodo, kad yra labai natūralu, jog jie svyruoja. Pavyzdžiui, mano formos labai greitai grįžo taip iš išorės žiūrint, nes aš turbūt moku taip apsirengti, kad visiems atrodo, kad aš labai greitai grįžau į savo formas, kad mano pilvas toks pat kaip visada, žinai, ten ir panašiai, bet tiesiog, aš nevaikštau aptemptais rūbais ir ten, žinai, neaptempiu to, ko man nereikia aptempti ir aš atvirkščiai. Dabar, pavyzdžiui, man užtenka dabar brandos pirkti vienu dydžiu didesnės kelnes, nes aš žinau, kad aš su jomis atrodysiu netgi lieknesnė. Čia, žinai, čia su metais tas toks dalykas ateina. Ir lygiai taip pat su metais ateina suvokimas, kad tau nereikia stengtis atrodyti kaip 20-metės, nes tu atrodysi kvailai. Tai čia gal ir, žinai, truputėlį taip, nežinau, keistai nuskambės, bet šiuo klausimu gal netgi ir Sekso ir miesto serialas tiktų, nes jos irgi apie tai kalbėdavo man atrodo, kažkuriam filme, o gal ir kažkuriam sezone. Ir žinai, kad jos jau vyresnės buvo, jom ten link 50, 40-50 ir atėjo nauja karta 30-mečių, kurios kur kas yra jaunesnės, dailesnės už ją ten ir panašiai, žinai, ir tokias, iš pradžių yra tas toks metas, o Dieve, kaip aš prastai atrodau palyginus, bet paskui tu suvoki, kad pas tave kaip tik tavo gyvenimo yra stiprybių, kitų etapų, kurių nebuvo tuo laikotarpiu ir jie yra žymiai fainesni. Žinai, tai, pavyzdžiui, man ir Tadas, jisai visą laiką, man tai patinka, jis pasižiūri mūsų vestuvių nuotraukas, kurios jau yra 10 metų senumo. Mes dabar savo žymiai geriau atrodom. Žinai,
Bet čia vėlgi yra požiūrio klausimas. Žinai, mes moteris visada turėsim savo kritikos ir aš irgi visada jos turiu. Bet aš esu už tai, kad mes eliminuotume tuos dalykus, kurie mums trukdo gerai jaustis. Gyvenam 21 amžiuje, ne akmens amžiuje. Galimybių tai padaryti yra be galo daug. Tai tarkim, vienas geriausių mano sprendimų buvo išsitiesinti dantis. Niekas nesuprato, kodėl aš tai darau. Nes visiems atrodė, kad mano šypsena labai faina ir viskas su ja yra gerai, bet aš turėjau vieną kreivą dantį, kuris man visą gyvenimą gadino, bet tai buvo mano dirgiklis. Ir jis man asmeniškai, aš visur jį mačiau ir mane jisai kankino. Ir kai aš jį pašalinau, atrodo, tai yra išvaizdos dalykas. Nu kaip tu čia dabar kaip tuštutė, žinai, čia apie išvaizdą. Bet iš tikrųjų mane tai paskatino žymiai daugiau šypsotis. Žymiai plačiau, visais rakursais ir panašiai. Lygiai taip pat, kaip nežinau, pavyzdžiui, mane kiekvieną rytą ten, žinau, erzina, kad, aš, pavyzdžiui, tu esi ryškių bruožų, ar ne? Aš atsikeliu, kol ten be makiažo, be antakių, be šitų blakstienų, tai tokia praktiškai beveidė. Ir man galvoja, bet aš, ten, žinai, pasiriškinu antakius ir man iš karto geresnė nuotaika, žinai, kad aš tokia kažkaip jau atsiranda veido kažkoks bruožas. Tai vėlgi toks klausimas, kur, tarkim, kiekvieną rytą aš pasižiūriu tą veidrą. Išsprendi tą klausimą ir tada kiekvieną rytą savo nusišypsai. Ta prasme, tai tada ir galvoja, ar tai yra labai paviršutiniška ir labai kažkaip, gal kažkam netgi nuskambės egocentriška, kad tu čia, žinai, puoselėjai savo kažkokius tokius, žinai, paviršinius dalykus, o ne ten kalbė apie tai, kad daugiau knygų skaityk. Bet viskas yra svarbu. Vat būtent. Bet, būtent. Ir, žinai, vienai yra svarbu save dailesnė matyti arba, žinai, tą pačią suknelę nusipirkti. Tai aš nekalbu, kad tu turi visą savo atlyginimą tam skirti. Bet jeigu tu leliuką prižiūrėjai 1,5 metų ar 2 metus ir iš pižamos nespėdavai išlipti, arba tau tiesiog nebuvo energijos ir noro iš jos išlipti, išsiplauti galvą, ir jis išėjo darželį ir tu pirmas dalykas, kurį padarai, tiesiog nueini ir už ten, nežinau, kažkokią sumą pinigų nusipirki suknelį, ją užsidedi ir tau norisi išsitiesti nugarą. Bet tai superki. Taigi čia yra nuostabiausias dalykas, koks tau gali nutikti. Tai vat, aš dabar klausiu tavo klausimą apie tą grožinį ir net nepatogų vidų ir galvo, kodėl. Visos norim būti gražios, bet realiai taip nepatogų klausti, nes lyg toks kvailas klausimas. Nėra jisai kvailas. Bet nėra kvailas, lygiai visos tą patį darom. Taip. Visos norim būti gražios. Aš nekalbu apie tą jau perteklinį, žinai, operacijos ten kokios, bet esmė yra, ir operacijos yra okei. Jeigu tam žmogui tai pakeis gyvenimą. Glablemą, paklausiu, net gėda, kaip čia taip sureaguos, bet... Negėda. Negėda. Ir iš tikrųjų tada iš tavęs spinduliuoja pasitikėjimas, tu gerai jautiesi, vėlgi, tu esi laiminga moteris, kuri yra laiminga savo vyrui, savo antrai pusiai, savo kolektyvui, savo bendradarbiam. Savo pačiai svarbiausia. Savo pačiai tai svarbiausia. Tai čia pirmiausia, žinai, bet ta prasme, aš turėjau omeny, kad tu pasirūpini, tu iš karto pajunti tą, žinai, gerą energiją, bet tiesiog, kad jinai skleidžiasi ir toliau, ir tai kiti žmonės irgi tą jaučia. Ir nebesigėdykim. Aš pamenu, kažkokiu plastikos chirurgų berods kalbėjau. Sako, žinokit, kad jūs žinotumėt, kiek moterų iš tikrųjų ateina ir darosi visko, bet tiesiog niekas nieko nesako. Kokios mes esame natūralios, galvoju, ką meluoti. Iš tikrųjų, kad tu pagalvoji, tai... Jau geriau, žinai, kažkaip pasidaryti, negu kiekvieną kartą savo kažkokius filtrus Instagram'e dėtis ir ten perdarinti save, žinai, kur tu atrodo net bruožų, net va tada gatvėje sutinki ir galvoju, what? Kas čia? Žinai, kad iš vis atrodo kitas žmogus. Jo, tai geriau jau kažkaip, na, aišku, aš irgi be to fanatizmo, žinai, ten visų tų priputinėjimų, visko, ko reikia ir ko nereikia. Bet tiesiog elementari higiena, pasirūpinimas savim, žinai, atradimas priemonių, kurios tinka tavo plaukam, odai ir panašiai, kad jinai tiesiog būtų sveika. Ir tu vien dėl to, kad tau pasirūpini savo odą, kad jinai, žinai, ten raudonio kažkokio nebūtų, nedegtų, jinai nesišerpetotų, tu jau 100 kartų esi gražesnė ir tavęs tas neerzina. Normalūs dalykai. Galų galia, jeigu rūpinsimės taip, po to nereikės mums visų tų pribumbasų. Na, aš taip manau. Liucina, paskutinis klausimas tavo, kurį užduodu iš tikrųjų labai dažnai žmonėm, tavo gyvenimo moto, kuriuo dabar vadovaujuosi šiame gyvenimo etape. Padaryk tai dėl savęs. Numeris 1. Tikrai aš turiu kelis labai tokius man svarbius, kaip jei galiu aš, gali ir tu. Kiekviena gali. Nėra nieko neįmanoma. Čia buvo mūsų pirmosios įmonės pavadinimas. Nes tikrai labai tikiu, kad nėra nieko neįmanoma. Bet šiuo metu, kuris yra man asmeniškai labai svarbus ir aš tiesiog suvokiu, kad netgi kai galiu moterį pradėjau, žinai, nuo pagrindų kažkaip apgalvoti, kaip čia kas bus ir ten ir taip toliau,
Ir buvo vienas šūkis, jis iki šiol ten yra, kažkaip mes su Sonata konsultantė, žinai, sėdėjom, išmastėm, kaip geras, kaip fainai, kaip man patinka. Ir paskui buvo tokių porą situacijų, kurios man tiesiog iš gyvenimo parodė, kad vis dėlto, man šitas svarbesnis yra. Matai, per praktiką tiesiog. Per praktiką jis man yra svarbesnis ir atitinkamai aš matau, kad jisai ir kitom moterim jaučiasi kitaip. Jis daugiau pasako ir didesnį poveikį teigiamą turi. Negu tas, kurį mes, žinai, atrodo galvojam, logiškai ten ir kad atitiktų ten visus to, žinai, reikalus ir ten. Tai vis dėlto jisai gal ir, žinai, kaip pagal taisyklės yra ten ir per ilgas, ir dar per kažkoks, bet jisai yra labai labai natūralus, labai tikras ir dėl to labai paveikus. Ir netgi kelimasis 5 ryto gali būti dėl savęs būtent. Tikrai taip. Taip. Bet it's okay, jeigu tau yra per sunku ir nereikia savęs versti. Čia, žinai, kaip yra 5 valandos klubo ta knyga. Ir iš tikrųjų, aš keliuosi tą 5 ryto ir aš bandžiau taikyti tą praktiką, kur ten 20 minučių tą, 20 maną ir ten taip toliau. Man būna žiauriai gera, kai aš šitą dalyką darau, bet aš turiu pripažinti, kad pirmiausia, tai yra neskirta mažų vaikų mamom, nes jie tau pertraukia tą praktiką ištisai, žinai. O kitas momentas, kad tiesiog tu jauti savo kūnų, kai tau tiesiog geriau yra ryte paskrolinti. Ir man atrodo, kad intuityvus ten kažko darimas, tik tai sakau, pajuntant tą ribą tarp tingėjimo ir savo poreikio patenkinimo. Žinai, kad šiandien man geriau būtų ramiai tiesiog pradėti, nieko nepaveikti ir tada jau startuoti pilna koja, žinai. Liucina, labai noriu padėkoti už įkvėpimą, kad atvykai iš tikrųjų, tai galvau, kad net nepavyks. Paprastai. Vat būtent, nes labai užsiemus atrodai. Ačiū tau labai už kvietimą, labai tikiuosi, kad paneigsim šitą mytą apie mane. Bet labai buvo malonu iš tikrųjų tavo kvietimo sulaukti, tikrai stebiu tavo, klausau tavo podcastų ir man tikrai buvo toks fainas dalykas, kad būsi viena iš pašnekovių. Oi, kaip apsidžiaugiau, kažkaip, kai tu man parašai ir dar širdelių ten primeti, žinai, galvoju viešpatė, tai reiškia, kad viskas bus tvarko. Ir labai ačiū už lauktuvės, beje, tikrai Instagram'e sakau, vis laik noriu pasidalinti, kai kažkas kažką atneša, tai dabar tie podeliai, aš mačiau, kad kiekvieną rytą tu daraisi kavai specialius podelius. Tai galvoju, dabar ir aš tą patį pasidarysiu, tai labai ačiū, Liucina, tikrai labai vertinu ir kaip sakau, ačiū, kad atvažiavai mano kaimą. Iš vieno kaimo į kitą. Ačiū tau.